Virtualioji valanda. Labas vakaras, malonus klausytojai, prie mikrofono Aurimas Perednis ir čia pirmadienio aktualioji valanda apie įdomiausias dienos temas. Seimo pirmasis vicepirmininkas Vytautas Gapšys sako, eisiu į Seimo pirmininkus. Paprasčiausiai partijos pirmininkas turi užimti poziciją, manau logiška, kad Seimo pirmininku būtų partijos pirmininkas. Na, įvairių čia versijų per dieną galima buvo prisiklausyti apie šitą Vytauto Gapšio pareiškimą, pasisakymą, kai kurie net vadina demaršų prie socialdemokratus, kurie praėjusią savaitę premjero lūpomis dar kartą prakalbo apie Gapšio patraukimą. Na, šią temą pradėsim laidą, tik pasakysiu, kad po žinių turėsim Ilja Lars, Gedžer įkūrėją, kuris apsilankys čia mūsų studijoje. Na, šiandien vis tiek kažkaip apie mokyklą reiktų pakalbėti, galvau, kokį čia įdomesnį kampą pasirinkus. Daug verslininkų savo verslus pradeda dar mokyklos suole. Tiek Apple vadovas, tiek Facebook'o įkūrėjas Zuckerbergas, kuris sukūrė savo Facebook'ą, pradėjo kurti nuo 14 metų. Tai, na, įdomi tendencija, sakykime, mokiniai verslininkai. Aš manau, kad čia yra apie ką ir su Ilja pasikalbėti apie tai. Tie, kas norėtų mums paskambinti, žinokit, kad laida visuomet atvira jums. Studijos telefonas 2431431. Savo komentarą galit palikti žinių radio interneto puslapyje prie laidos aktualioji valanda anonso. Taigi, Vytautas Gapšys, Seimo vicepirmininkas, pirmasis vicepirmininkas mūsų tiesioginiai studijai. Labą vakarą. Labas vakaras. Tai jūs čia rimtai ar juokaujat? Kiekvienas pasakymas politiko turi būti pakankamai rimtas. Ir natūralu, kad yra šiuo metu susidėliojęs politinis žemėlapis ir politinė konjunktūra, viskas tai yra tvarkoje ir mes tai gerbiam ir žiūrim, bet jeigu manęs paklausė, ar aš galėčiau būti Seimo pirmininku, taip aš atsakau, kad tokia galimybė visada yra. Jūs sakot, eisiu į Seimo pirmininkus. Čia manęs buvo čia kontekstas. Šiek tiek kontekstas. Eisiu į Seimo pirmininkus. Aš puikiai pamenu, kaip kai buvo paklausta šitoj vietoj tas klausimas, tai buvo formuluota šiek tiek kitaip, sakė, jeigu jūs nebeužimsit Seimo vicepirmininko pareigų, ką jūs darysite, tai aš ir atsakiau, eisiu į Seimo pirmininkus, tai kontekstas yra pilnas toksai, tai reikėtų žiūrėti, bet žinot, ne kartą ir mes partijoje ir diskutavome ir apie parlamento vadovą, kai kalbėjom apie skiriant parlamento vadovą, partija atiteko šitą poziciją ir kaip turėtų būti dėliojamasi, tai vienas iš variantų yra dabar išdėliotas, galimi ir kiti variantai, bet jeigu žiūrint... Kad jūs užimat Seimo pirmininko postą. Jeigu žiūrint į dabar susiklosčiusią situaciją, ar Vidas Gedvilas atlieka darbus, manęs klausia, tai taip, Vidas Gedvilas yra geras Seimo pirmininkas. Aš čia prieš laidą klausiu, ar Vidas Gedvilas blogai dirba, kad norit jį pakeisti. Jokiais būdais apie tai neina kalba, šitoje vietoje eina kalba apie tai, kad Vidas Gedvilas ir pastaruoju metu aš labai džiaugiausi, kai būtent vienintelis praktiškai valstybės vadovas, kuris sureagavo tvirtai į biržo įvykius, kad vis dėlto teisėsauga turi rūpintis Lietuvos gyventojais, kad turi būtent gyventojams tarnauti, o ne kažkokiom gaujom, jeigu tokia situacija susidaro. Tai vienintelis Seimo pirmininkas buvo, kuris drąsiai tai pasakė ir pradėjo veiksmus, tam tikrus yra sušauktas Teisės ir Teisėtvarkos komitetas, todėl aš tikrai džiaugiuosi kiekvienu, kai Seimo pirmininkas ėmasi tokios pozicijos ir parodo tokį veidą. Tai gal pana Gedvila darykit pirmininkų partijos, tuomet bet būtų, politikoje yra įvairiausi dalykai ir įvairiausi dėliojasi scenarijai, tai čia yra natūralus dalykas. Jeigu žiūrėti apie partinės pozicijas, tai visada reikia suprasti, kad senosiose demokratijos šalyse ir tarp jų, pavyzdžiui, parlamentinėje valstybėje, kuri yra labai aiškiai suformuotos tradicijos, tarkim, Didžiojoje Britanijoje, tai viskas labai yra aišku. Parlamentinių partijų vadovai, jeigu nugali rinkimuose, tai yra premjero pozicija. Ten yra labai aiškiai išreikštas premjero pozicija ir taip yra daroma. Lietuvoje irgi pakankamai aiškiai formuojasi ta tradicija, kad parlamentinės partijos, kuri nugali rinkimuose, vadovas tampa būtent premjero pozicijoje. Pas mus šiek tiek susidėlioja yra... Bet jūs čia dar svarbią detalę užmiršot. Jūs pirmosios instancijos teismas at buhalterijos byloje nuteistas. Tai žinot, pirmosios instancijos teismas nuteisė, bet šitoje vietoje reikia kalbėti ne apie tai. Reikia kalbėti apie tai, kad mūsų konstitucijoje aiškiai yra įrašyta, kada žmogus laikomas nekaltu ir kada yra
kalbama apie jo kaltę. Tai yra apeliacinė teisinė interpretacija, bet politinė interpretacija, sakykime, kur žmonės atsistatydina. Visi politikai pakankamai gerai. Visi politikai pakankamai gerai žino mano istoriją. Pirmas dalykas yra tas, kad kai aš atėjau į politiką, jau į rimtąją politiką, galima sakyti, parlamentą, tai jau buvo visos bylos detalės jau visoje žiniasklaidoje. Kiekvienas rinkėjas galėjo pasiskaityti, pasižiūrėti įvairiausių versijų. Rinkėjai balsavo, suprasdami visą šitą esmę, apie ką eina kalba. Dar daugiau, jeigu paklaustume teisininkų, tai kurie matė tą bylą ir medžiagą, tai jiems kyla labai daug klausimų ir labai daug abejonių, ar iš tikrųjų tai yra buvo teisingas ir teisėtas sprendimas. Bet tam yra apeliacinė instancija, kuri turi pasižiūrėti. Todėl aš manau, kad kiekvienas parlamento narys iš 141 turi teisę ir galimybę tapti parlamento vadovu. Taip yra mūsų konstitucijoje, Seimo statute. Žinoma, tam yra ir politinės susidėliojimas, politinės jėgos, kurios laimėjo rinkimus. Gerai, mes telefonu turim pirmiausia klausytojų žodis. Labą vakarą, klausytojai, sakau. Labą vakarą. Kaip jūs vertintumėt, gal ką jūsų galva reiškia Vytauto Gapšio pasisakymai apie jo norą būti Seimo pirmininku, sakykime? Bažnytiniuose įstatymuose įrašytas, kad bet kuris krikščionis gali tapti Romos popiežiu, bet nei aš, nei jūs gerbiamas, Aurimai, matyt, jo netapsim. Kas liečia partiją, su kuria gerbiamas Seimo pirmas vicepirmininkas pakliuvo, tai jos liktai ir nėr jau ta pati visa idėja, kad laimėjusi rinkimus ten tampa pirmininku, nelabai jau man kažkaip tai šviečia. Ir trečias asmeninis dalykas, vis dėlto pati geriausia matyt išeitin būtų ir pati sveikiausia, tai yra iš ankstiniai Seimo rinkimai ir galutinis apsivalymas, kada žmonės yra teisiami, nuteisti ir dar pretenduoti į antrą pagal svarbą valstybės postą, žinot, jau tikrai siūlyčiau susilaikyti nuo tokių norų. Tai dėkui jums. Čia klausytojo nuomonė ir Algimantas Šindeikis, dar telefonų savaitraščio Veidas leidėjas. Labą vakarą. Labas vakaras. Pone Algimantai, kaip jūs vertinat Vytauto Gapšio, sakykim, užuominas apie norą būti Seimo pirmininku? Na, tai yra tas politinis cinizmas, kurį darbo partija demonstruoja visos savo veiklos metu, iš tikrųjų. Net dar cituojant vakarų demokratinės parlamentų tradicijas, visiškai nesuvokiant, kas yra politinė kultūra. Apskritai žmogus, kuris kalba po to, kai yra priimtas sprendimas, jau atžvelgiu, kad jis yra kaltas byloje, tai, kad jis kalba, kad jis turi tapti šalies parlamento pirmininku, rodo iš tikrųjų, koks yra požiūris tų žmonių Lietuvos valstybė. Iš tikrųjų, jiems yra nusispjauti ją į žmonių jausmus. Apskritai viską yra. Jie patys yra svarbesni už viską yra ir nori toliau mus įvelti į visokiausius nereikalingas diskusijas į amžinąją mūsų parlamento gėdą prieš visuomenę. Tai daro ponas Gapšys. Kita vertus, labai svarbi detalė kita yra, kurią reikėtų, manau, iškelti ir apie tai kalbėti. Ar darbo partija pripažinus teismui, kad jinai veikia nusikalstamai? Nemokėjo mokesčių, vykdė juodąją buhalteriją, ar tos partijos narių... Atsiprašau, gerbiamas Šindeikį, jūs nekalbėkit netiesos, darbo partijos niekas nėra niekur pripažinęs nusikalstamas. Ponas Gapšys yra cinikas, kuris naluoja visi žmonėms... Gerbiamas Šindeikį, jūs turėtumėte atsakyti pagal įstatymą už šmeištą. Darbo partija nėra pripažinta nieko nusikaltusi, todėl šitoj vietoj jūs kaip teisininkas puikiai suvokiate, kad jūs sakote netiesą. Kitas dalykas. Jūs lygiai taip pat kalbate Veido žurnalo vardu, ant kurio viršelio prieš kažkiek metų kalbėjo irgi žmogus, kuris įtariamas tam tikrais nusikalstamais dalykais, netgi berods buvo įsigijęs tą Veidą ar turėjo akcijas, tai jūs irgi kalbate su kuo, su cinizmu ar su kuo? O kas čia kam jūs priklausėt? O kam Veidas jūs? Jūs man pasakykit, kaip jūs atėjote į Veidą? Kaip jūs atėjote į Veidą? Ar ten tuo metu nebuvo įtarimų šešėlis kilęs ir atvejas? Nieko nesupranta. Norite toliau elgtis ir mūsų visus reštirizuoti. Toks yra darbo partijos tikslas ir tą jie daro kiekvieną žingsnį. Šitas jaudolis taip pat reiškia daro lygiai tą patį tyčiojasi šalies parlamento. Kitoks žurnalas kalba, va tokio žurnalo redaktorius taip nesolidžiai ir kalba netiesa. Į radijo, kuris yra solidus,
eterį. Tai žinokit, man kyla susirūpinimas, ar šalies žiniasklaida, kokia kaip jūs turite teisę. Jūs kalbate darbo partiją. Jūs gerbiamas, kalbate apie darbo partiją, kurioje yra 17 tūkstančių narių. Ir jūs įžeidinėjate kiekvieną iš jų, meluodamas, sakydamas, kad darbo partija yra kažkuo nuteista. Jūs meluojate akivaizdžiai. Gerai, kolegos, tokiu vietu. Todėl jūs turėtumėt kaip teisininkas mažų mažiausia patylėti, o daugiau daugiausia atsiprašyti dabar kiekvieno eiti ir prašyti, kad jūsų nepaduotų į teismą. Gerai, aš paprašysiu, jeigu neišklausot iki galo, išjungt mikrofoną, bet prašau, ponia Šindeikė, atsakykit ir netrukus mes pratęsim laidą. Atsakymas yra toks. Po teismo sprendimo yra paaiškėję iš tikrųjų, kaip veikia darbo partija ir jos vadovaujantis asmenys. Ar tai yra asmuo, ar tai yra partija, šito atveju, taip sakant, tai nėra svarbus dalykas, nes tie žmonės, kurie, mano nuomonė, yra politiniai sukčiai, sugebėjus taigi persiregistruoti iš mažesnės partijos į mažą partiją ir taip išvengti atsakomybės. Tai yra elementarus sukčiavimas ir nieko daugiau. Dėl to man visiškai yra nebaisu, kad dabar sako ponas Gapšys, aš dar kartą galiu pakartoti, kad tik darbo partija, tik jos vadovai elgiasi nusikalstamai ir jie gali šiandien atpildą yra. Tai, kad tie žmonės toliau nori Lietuvą terrorizuoti ir mūsų įvelti nereikalingus susikiausius ginčius į daugių personų keistų ir apgailėtinų, tai iš tikrųjų yra to, ko siekia Viktoras Uspaskich - Lietuvos valstybės žlugdymo. Gerai, dėkui jums. Lietuvos valstybės žlugdymo siekia jūsų partija, jūsų partijos vadas, čia toks pagrindinis, paskutinis tai yra teiginys. Žinot, gerbiamo Šindeikio klausimus, aišku, reikėtų mažiau atsakinėti, dėl to, kad jo pačio atėjimas į veidą ir veido žurnalo istorija irgi nėra be dėmių. Ir jeigu panagrinėsite giliau, archyvose turbūt surasite, kad buvo ir įsigijimų keistų, ir veidas priklausė keistiems žmonėms, įtartiniems, ir berods ir Šindeikis tuo metu dalyvavo visame šitame žaidime. Tai yra šitoje vietoje faktai kažkokie, kurių niekas nežino. Taip, tu nežino, tai reikia tiesiog atsiversti senesnius numerius, pasižiūrėti pradžią tos veiklos, ir todėl man kyla klausimų, ir tai... Šitoj vietoj man kyla abejonių, ar iš vis jie galėtų komentuoti apie kitus žmones. Tai gerai, sukam bet jeigu tiek... kalba eina labai rimta, tai šitoj vietoj ponas Šindeikis mažų mažiausia turėtų atsiprašyti. Tai yra 17 tūkstančių žmonių politinė organizacija, kuri sukurta ir kiekvienas įdėjo savo darbą, kiekvienas ėjo pagal žmogų, kiekvienas kalbėjo bet apie programą. Bet ko atsiprašyt, kad jūsų partija yra... Kalbėjo apie programą turi ir tą programą įgyvendina. Tai šitoj vietoj partija nėra nuteista. Ir partijai nėra nieko pasakyta teismo nuosprendė, kad jin kažkuo tais yra kalta. Tai va šitoj vietoj ponas Šindeikis, būdamas teisininku, turi atsiprašinėti. Ir aš galiu pasakyti, kaip partijos vadovas, dėsiu iki paskutinio savo prakaito lašo, ginsiu partijos autoritetą, neleisiu žeminti komandos, bet kokiems tokiems žurnaliukščiams, kurie bando apsimetinėti šventuoliais, o gyvena iš ministerijų pinigų ir iš tų pačių mokesčių mokėtojų pinigų nemaža dalimi, gaudami užsakomosius straipsnius ir bando moralizuoti, tai žinot, tai yra mažų mažiausia gėda tokiam redaktoriui turėtų būti ir jo autoritetas turėtų būti nulinis visuomeniai su tokiu vat pasisakymu. Gerai, bet yra... Jis nekreipia dėmesį žmonių nuomonę ir nurašo tautą. Vat tas yra pats blogiausias bet partija, dalykas. Bet partija išvengia atsakomybės tuomet, kai pakeitė pavadinimą. Partija buvo susijungusi ir prieš tai su Naujaja Sąjunga. Partija buvo ir iki tol procesus įvairiausius turėjo ir su tvarkiečiais jungėmės, kalbėjom klausimus. Tai šitoj vietoj mes galim sakyti apie labai paprastą dalyką. Politinis gyvenimas tęsiasi, partija gyvuoja ir partija gyvos. Šitoj vietoj tai yra 17 tūkstančių žmonių. Jūs neuždėkite asmens kodo ar partijos kodo ant kažkotais. Tai yra idėja, tai yra žmonių darbas, tai yra įtikinėjimas, tai yra programa, su kuria jie eina, kuria jie atstovauja. Ir šitie žmonės yra gerbtini. Mane stebina, kai vienas žurnalistas sugalvoja pažeminti 17 tūkstančių piliečių, iškelia save aukščiau jų ir bando įsivaizduoti, kad jis yra teisuolis, tai, kad jis užsideda žurnalo pavadinimą šalia savęs, tai jo teisesnių nepadaro. Jis kaip ir kiekvienas žmogus turi teisę į nuomonę, bet negali žeminti kitų. O 17 tūkstančių žmonių žeminti, tai yra mažų mažiausia gėda tokiam žurnalistui. Na, aš nežinau, čia aišku tą pažeminimo momentą, čia subjektyvus dalykas. Jūs labai aiškiai, labai aiškus ir nereikia dangstyti tokių kolegų, kurie yra kritikos... nesugeba išreikšti savo nuomonės, kurie bando prisidengti kažkokiu žurnalu, kuris šio vietoje tik ką. Jisai yra vienintelis teisus pasaulyje, kad jis čia gali terrorizuoti 17 tūkstančių žmonių. Kiekvienas turim teisę į nuomonę, jis lygiai taip pat turi teisę į nuomonę, bet ne kitų žeminimų.
Gerai, ir paskutinis momentas. Tai visos tos kalbos, diskusijos ir jeigu jos pasibaigs kažkokiu rezultatu, aš aišku sunkiai, nežinau, kaip įsivaizduojat, jūs tas Seimo pirmininkas turėtų būti pakeistas, jūs inicijuosit partiją kažką. Tai yra kažką. Partijos sprendimas ir partija turi teisę deleguoti poziciją. Seimo koalicinėje sprendimas. Sutartyje mes deleguojame, o Seimas priema galutinį sprendimą. Tai yra koalicija ir koalicinis susitarimas. Koalicinis susitarimas. Jeigu socdemai sako, kad jūs nelabai tinkat tai į vicepirmininkus, tai manot, kad socdemam tiksit į pirmininkus? Koalicijoje galima derėtis ir tartis, ir koalicijos gali būti įvairiausia forma sudaromos, ir šitoj vietoj koalicijos partneriai apsisprendžia dėl visokių pozicijų. Bet aš dar kartą pabrėžiau, šiuo metu aš dirbu Seimo vicepirmininku, aš savo poziciją patenkintas esu, ir jeigu matysime, kad reikia keistis politinėme lauke, mes galime priimti įvairiausius sprendimus, tarp jų ir parlamento vadovybei. Ar tai padeda šaliai stiprinant autoritetą tokie dalykai, kai Seimo vicepirmininkas ar Seimo pirmininkas turi problemų su valdiškais namais? Jūs nematote čia problemos, sakykim, šalies? Ne jūsų asmeniškai. Pirmiausia, mes kalbame apie tai, kad mes turime teisinę valstybę. Ir teisinėje valstybėje negalima kažko tais nuteisti anksčiau, negu jūs čia bandote kartais parodyti. Tai. Todėl aš esu sąžiniai ramus, kad aš nepadariau jokio nusikaltimo, kad aš nesu prieš nieką nusikaltęs ir aš turiu teisę, kaip ir kiekvienas, dalyvauti. Ir kas yra oponentams svarbiausia, kad aš ir nebijau dalyvauti. O jie nelabai nori, kad tokie jauni žmonės eitų, dalyvautų, kalbėtų, reikštų politinės mintis ir atstovautų savo rinkėjus. Vat tas tai jiems yra baisiausia. Ir aš galiu pažadėti kiekvienam rinkėjui, kuris už mane balsavo, aš kovosiu iki paskutinio momento ir kiekvieną savo rinkiminį pažadą įgyventinsiu, atstovausiu juos, kad ir kokiam poste būčiau. Gerai, ačiū Jums, Vytautas Gapšys čia atvykęs. Jūs klausotės Žinių radijo. Aktualioji valanda. Taigi mes grįžtam į studiją, tęsiam aktualią valandą. Daugybė verslininkų, šiandieninių verslininkų savo verslus pradeda dar mokyklos suole. Ta galima pasakyti ir apie Facebooko įkūrėją Zuckerbergą, kuris sukūrė Facebooką, na, pradėjo kurti Facebooką nuo 14 metų. Apple įkūrėjas yra daugybė kitų vakarų verslininkų, kurie pradėjo kažką veikti, kažką kurti nuo mokyklos ir tapo labai sėkmingais. Vienas iš tokių verslininkų, kuris čia mes įsiaiškinom ir jau mokykloj bandė kai ką daryti, Ilja Laurs, jis Gedžeri kuries, vienas matyt žinomiausių globaliai lietuvių verslininkų vakaruose. Sveiki, Ilja, malonu, kad užsukot į mūsų studiją. Sveiki, gyvi. Tie, kas norėtų prie mūsų Tiesa, Ilja atnešė porą savo knygų Verslas naujai. Mes gal jas praloškime klausytojams. Praloškim kokį nors klausimą. Čia staigiai tai per keletą minučių bandėm sumesti kokį įdomų klausimą. Tai gal, žinot, tas įdomus klausimas būtų toks. Kas nori laimėti Ilja knygą ir beje su autografu, paprašysim, kad Ilja ir pasirašytų ant knygos, būtų toks klausimas, kiek procentų Ilja skaitytojų jis pasidarė apklausą tų žmonių, kurie perskaitė knygą ir jiems uždavė paprastą klausimą, ar norėtumėt pradėti savo verslą. Tie žmonės, kurie skaitė šitą knygą, koks procentas jų, na, gali tiksliai, gali tapyti, tikrai pasakyti, manau, kad vieną kitą procento paklaidą mes atleisim, kiek procentas tų žmonių pasakė, kad jie norėtų per artimiausius metus ar bent kada nors padaryti savo verslą. Jeigu pataikysit, galit ir dar klausimą, ar ją užduot, prašom, skambinkit 2431 431 studijos telefonas Vilniuje. Ir, na, šiandien kažkaip apie mokyklą daug kalbama ir aišku, jūs esat verslininkas, tai sakykim, per tą verslo kampą į mokyklą galit pažiūrėt. Kaip jums atrodo, į pakankamą jūgdo, sakykim, žmonės tokius kaip jūs? Na, žinote, iš tikrųjų mokyklą dabar žiūrėti labai yra įdomu, nes mano galva aplamai vaidmuo mokslo visuomeniai ir koncepcija mokslo labai stipriai keičiasi. Jeigu kažkada esi žinios, kur išmokai gali iš tikrųjų pritaikyti gyvenime, tai dabar patirtis rodo, ypač naujose technologijose, to žinios išmokytos mokykloje ir universitete, kai pradedi darbą, jau yra pasenusios. Aš pamenu, jums priklauso tokie žodžiai, kad universitetas man davė 5% žinių. 5, kur realiai taikai gyvenime teisingai. Kitai žodžiai, ką aš noriu pasakyti, kad šiais laikais iš tikrųjų sugebėjimas savarankiškai surasti informaciją, ją pritaikyti, suprasti, apdoroti ir pritaikyti,
yra daug svarbesnis negu tos informacijos, sakysime, perdavimas ar tai mokykloje, ar tai universitete. Ir visų pirma, tai yra tiesiog dėl progreso, nes tuo metu, kai studentai baigia universitetą, labai daug žinių, 90%, jeigu tai išnekama apie technologijas. Paprieštarausiu, Google naudotis moka visi, bet verslininkais motivuotais tampa, na, tikrai toli gražu, ne visi matote, tie, kurie moka ieškoti informacijos. Matote, verslas irgi tai yra, gal iš tikrųjų, ateina žmogus prigimties. Ir irgi man labai čia įdomiai, kas vis dėlto pasakys, kaip žmonės manys, koksai procentas nori tapti verslininkus. Aš pasidalinsiu tokį įžvalgą, kad kai aš šneku su studentais universitetuose, tai dažniausiai apie pusę studentų iš tikrųjų norėtų pradėti savo verslą. Kita pusė iš tikrųjų sako, man yra saugiau, ramiau, paprasčiau tiesiog dirbti samdomą darbą. Tai darau prielaidą, kad tai yra tiesiog žmogaus prigimtis, kad pusė žmonių nori kažką savo daryti, pusė tiesiog nori ramybės ten ateiti 6 valandą namo, nes užsiima kitais dalykais. Vėlgi negali pykti, tiesiog žmonės taip sudaryti. Va, taigi verslininkas, man atrodo, truputėlį yra iš prigimties, tiesiog tai turėtų traukti, kažką daryti nuo savo, prisimti atsakomybę, kažką daryti savo pačiam ir panašiai. Ir aišku, tas tolerancija rizikos momentas, kuris yra labai svarbus, vienas labai svarbus momentas. Tipažo, jeigu yra dalis žmonių, kurie na, toleruoja tikrai tokį atsargumą, saugumą daugiau, yra žmonių, kurie kaip tik eina į riziką ir, sakykime, čia matyt verslininkam. Aš tą dažnai paaiškinu, sakau, kad evoliucija reikėjo ir tų tipažų, nes kažkadaise dar labai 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 seniai, reiškia, vieni, kurie mėgdavo rizikuoti, tiesiog atrasdavo naują maistą, paragavus ten vieną kitą grybą, ruogą ar dar kažką tai, nes reikėjo evoliucija atrasti naujus maisto šaltinius, nes jeigu būtum pripratę prie vieno įsidinktų, tai būtų per daug rizikinga, bet to pačiu, reiškia, tiesiog, kad išsaugoti nuo tokių eksperimentuotojų, evoliucija reikėjo ir palikti žmonių atsargių, nes paragavus naują vėsį, jisai gali būti arba valgomas arba nevalgomas. Mes klausytoje turim ilgoką, jau jį privertėm lukterti. Labą vakarą. Ausinės. Taip. Jūs eteryje. Taip. Gali spėti. Aš manau, kad po knygos knyga turėjo motyvuoti ir ne kurti. Tai aš manau, kad būtų 70-90. O kadangi knygą perskaitėte, 90. 90. Užskaitomi lie, kaip jūs dabar spręskit, komisijos pirmininkas, knyga jūsų. Nu, manau užskaitom, vien už kantrybę, iš tikrųjų procentas yra 98%. Tų žmonių, kurie sudalyvavo apklausoje, perskaitė knygą, juos taip įkvėpė Ilja, kad jie nusprendė imti savo verslo 98%, įsivaizduojat? Oho. Gal šiaip norit pasidalinti kokią nors įžvalgą, ką galvojat apie mūsų švietimą, jis pakankamai jūgdo verslumą ar ne? Tenka sutikti su tais, kurie sako, kad neugdo. Kodėl taip pesimistiškai? Ko trūksta? Žinau, mažu mažiausiai kūrybiškumo turbūt, elementariai. Kūrybiškumas čia esminis dalykas. Aš žinau, tos man esminis, bet mažu mažiausiai. O taip, tai tokiais sraigteliais labai ruošia, aš manyčiau. Bent jau vidurinėse. Aišku, dėkui jums. Sraigteliais ruošia žmonės vidurinės mokyklos. Ar čia yra, jūs vis tiek vakarus pamatęs, ar čia yra globalinė problema švietimo sistemo, ar pavyzdžiui, na, Jungtinėse valstijose, sakykime, labiau kūrybiškiau ugdo jaunus žmonės, Vokietijoje, gal kaip tik ten, sakykime, daugiau tas kolektyvo primatas, ne individualizmas dominuoja. Gal šiandien du komentaro sauliausiu pasakyti, pirmas dalykas, tai tikrai ir nėra tik tai Lietuvos problema. Tikrai ne. Ir tai irgi truputėlį siejasi su to, ką pasakiau anksčiau. Man atrodo, kad tiesiog prigimtis esmė mokslo keičiasi stipriai. Jeigu anksčiau mums duodavo žinias ir mus tai iš tikrųjų gyvenime mes tiesiog taikytėjom tam žinias, tai iš tikrųjų reikėjo tiesiog mechaniškai kažką išmokti, pakartoti. Dabar viskas keičiasi ant taip greitai, kad tokio proceso nebepakanka. Mums reikia iš esmės keisti tą sistemą, tiesiog mokyti žmonės savarankiškai, ieškoti informacijos, būti kūrybiškai, nes jeigu jie patys nesuras informacijos, tai joks universitetas, jokia mokykla tau jos neduos. Vienas dalykas. Antras dalykas, vis dėlto norėčiau truputėlį gal pasididžiuoti Lietuvą, nes iš tikrųjų man teko studijuoti ilgą laiką ne tik Lietuvoje, bet ir Amerikoje. Ir pasakysiu, kad bent jau man, iš mano požiūrio taško pasirodė, kad Amerikos sistema yra daug daugiau mechaniška, būtent orientuota į prisiminimą tam tikrų faktų. Ir tai pagrįsta tiesiog labai prastų dalykų. Amerikiečiai yra labai praktiški ir labai preciziški. Ir tiesiog daryti testus,
kur yra multiple choice, reiškia atsakymai, A, B, C, D, reiškia Napoleonas gimė tokiais metais 1, 2, 3, 4, jiem yra daug efektyviau, paprasčiau, kyla mažiau, sakysime, įvairių traktavimų, negu pas mus yra sukur kūrybinį rašinėlį, reiškia, papasakok ten Napoleono vaidmenį istoriją ir panašiai, nes A, tai reikalauja tam tikro, sakysime, didesnio darbo iš mokytojo, įvertinti, sakysime, 30 rašinėlių, vietoj to tiesiog, kad pagal šabloną patiprinti 30 testų. Įmanoma taip pamatuot kūrybiškumą, tokį, sakykim, sunkiai objektivizuojamą dalyką. Tai va, tai ką aš ir noriu pasakyti, kad dėl to, kad amerikietiška sistema orientuota būtent į kiekį, reiškia, kad vienam mokytojui tektų kuo mažiau darbo, kuo tai būtų tas procesas našesnis, jie neišvengiamai, reiškia, prieina prie tos testų sistemos, kur viską iš esmės norima aprašyti labai standartizuotais šabloniniais, reiškia, atsakymais. A, B, C, D, A, B, C, D ir taip toliau. Reiškia, pas mus, bent jau mano laiku, būdavo kitaip. Iš tikrųjų, pavyzdžiui, ta pati istorija, tai vietoj tiesiog, kad prisiminti tam tikrą faktą, tau reikia iš tikrųjų parašyti vos nerašinėlį. Paaiškink, reiškia, kodėl, reiškia, jo gailą norėjo būtent padaryti taip arba kitaip. Taigi, pirmas dalykas, antras dalykas, amerikiečiai labai toleruoja preciziškumą. Reiškia, kaip žinote, reiškia, truputėlį dėl neteisingų požiūrių į vieną kitą mokinį, mokytojai gali ir užteisti. Taigi, vienintelis objektyvus modelis, kur gali pasakyti, kad čia negalime ginčytis, pažymys yra 93% ir taškas, ne 60, ne 95, tai yra testas, nes tai yra objektyvu. Ir amerikiečiai iš tikrųjų intuityviai vengia tokių, sakysime, dviprasmiškų, sakysime, situacijų, kur mokytojas gali savo nuožiūrą pasakyti, nu, žinai, aš manau, kad šitas mokinys yra daugiau kūrybiškas, dėl to jis vertas ten 95, o kitas yra mažiau kūrybiškas, vertas 70. Jie to vengia, nes labai paprastai, reiškia, tada ateina klausimas iš tėvų, o kodėl, pagal ką vertinat, kad mano ten sūnus vertas 73. Reiškia, iš tikrųjų, aš manau, kad 90 ir panašiai, jie to vengia. Taigi, norisi vis dėlto pasidžiaugti, kad bent jau mano laikais pas mus būdavo kitaip ir tą labai vertinu. Gerai, po pertraukos mes sugrįšim, ko reikia mūsų visuomenei, ko reikia mūsų švietimo sistemai, kad mes turėtum daugiau tokių kaip Zuckerbergas ar Stevenas Jobsas žmonių, kurie nuo mokyklos suolo pradeda savo verslą, imasi savo verslą, imasi atsakomybės, imasi rizikos. Jūs klausotės Žinių radijo. Aktualioji valanda. Mes grįžtame į studiją ir tęsiam pokalbį su verslininku Gedžeriu, kurie Julia Laurs. Ir kalbamės apie tai, ko reikia, kad Lietuvos švietimas, Lietuvos mokykla ugdytų daugiau tokių verslininkų kaip Ilja ar Zuckerbergas ar Apple įkūrėjas ar daugelis kitų žmonių, kurie savo verslus pradėjo dar mokyklos suole. Ir turim klausytojo klausimą ar nuomonę. Labą vakarą. Sveiki. Jūs eteryje. Vitalis, aš norėčiau klausimą, kad tik užduoti, ar nemano Ilja, kad mūsų švietimas vis dar turi sovietinį tokį atgarsį, kur žmogus baigęs mokyklą, įsigijęs kažkokią profesiją, paskui visą gyvenimą ir dirba ten tą profesiją taip varganai ir ilgai ir nuobodžiai. Čia, manot, iš sovietinio paveldėtas, sakykime, toks dalykas? Nu, kai žmogus ten gamyklo dirba visą gyvenimą ten ir vis. Aišku, ačiū, Vitalijau, dėkui jums. Prieš atsakydamas dar, aš čia paklausiau taip netikėtai, sakė, dar bagažinį keletą knygų, jie turi, tai mes jas pasiūliau, kad praloštumėm, jeigu, bet sugalvojom daryti taip, kad tie, kas pasiūlytų gerą idėją, ko reikia Lietuvos švietimui, rašykit mums aktualioji valanda prie komentarų, arba paskambinkit 2431431 su gera idėja, su geru pasiūlymu, sakykim, laukiam klausytojų, ne su kritika, ne su suktais klausimais. Geru pasiūlymu švietimo sistemai, ne? Ir aišku, šaliai čia būtų kontribucija į Respubliką mūsų. Jeigu tikrai gera mintis, tai ji gal užsikabintų ir tų klausytojų, kurie už tą sistemą atsakingi galvose. Ilja, tai dėl sovietmečio klausimas. Jo, tai iš tikrųjų, manau, reikėtų išskaldyti mokslus į dvi kryptis. Tai yra viena tokia fundamentaliai mokslai kaip fizika, kaip, reiškia, medicina, mano vertinimu, tai yra pakankamai stiprios netgi pasaulinio kontekste. Ir jeigu paimti tokias tradiciškai vakarietiškas kryptis, kaip rinkodara, pardavimai, verslas ir panašiai, tai mančiau, šią tokį paveldą turime.
ir iš tikrųjų, sakysime, tų žinių šių laikiškų dabartinių teisingų nėra labai daug. Iš kitos pusės, kaip sakoma, negali pykti, nes mūsų verslo verslingumui rinkos ekonomikai yra 20 metų, per tokį laiką tikėtis, kad naujos žinios ateis, reiškia, į universitetą, pateks į vadovėlius, į dėstymo programas, reiškia, kad išauks kartas dėstytojų, kurie supranta, ką dėsto ir tai pradės dėstyti, tai yra tiesiog per trumpas laikotarpis. Tai ką aš visada sakau, kad iš tikrųjų, orientuodamasis į tas, reiškia, fundamentinės šakas, tikrai galima Lietuvai daug ką pasiekti ir daug ką išmokti. O, reiškia, kas liečia tų naujesnių šakų, kur tradiciškai mes tiesiog kol kas bent jau neturim labai stiprių žinių, tai, sakysime, važinėjimas užsienį, gilimas tenai, gavimas praktikos kompanijose yra labai geras kelias. Bet vėlgi, tą patį pasakius, grįžtu truputėlį prie antros dalies klausimą, iš tikrųjų, ką daryti žmogui, kurį tiesiog išmokino ten daryti kažką taip ar ne kitaip, ir ar jam iš tikrųjų visą savo gyvenimą praleisti gamykloje, nes jisai tik tai tą težino. Pasakysiu iš karto čia iš gyvenimo pastebėjimo, kad kiek man teko matyti žmonių aplinkui. Didžioji dauguma A iš tikrųjų nedirba tą darbą, kurią mokėsi. Vėlgi, sėkmingiausi mano partneriai, verslininkai, investuotojai, reiškia kolegos, kur užsiima pardavimus ir panašiai, dažniausiai aš matau, kad vis dėlto jie nepasirenka tą darbo sritį, kur jie mokėsi. Pavyzdžiui, mūsų pardavimo vadas vienu metu pardavinėjo keltų bilietus ir panašiai, knygas kažkada esi pardavinėjo, dabar užsiima informacinių technologijų pardavimui. Esu matęs sėkmingų labai architektų, kurie darė, sakysime, labai sėkmės investicijas. Ir prie jau galiausiai išvada, kad iš tikrųjų mes turime tokį visiškai neišsiekiamą žinių šaltinį, kaip internetas. Jeigu tau iš tikrųjų yra labai įdomi kokia nors rytis, niekas tau netrukdo tiesiog savarankiškai surasti, suguglinti, suprasti. Ir pasiekti aukštą kompetenciją, sakykime, aukštą lygį toj srity, bet būtent. Klausytojas mums paskambino, gal su komentaru, kiek žinau, ar gera idėja. Sveiki. Labą dieną. Sveiki. Sveiki, mano vardas Viktoras, dėl komentaro. Taip. Aš kažkaip pagalvojau, kad iš tikrųjų čia kaip ir globalu, lyg ir Lietuvoje reikėtų visiems daugiau galbūt, kaip sakyt, mokyti tai, kad kiekvienas turi kurti verslą, nes dabar visi dažniausiai komentuoja, kad svarbu dabar gauti gerą darbą, bet nesusikurti savo gerovę. Tai čia aš manau, nuo mokyklos pradžios turėtų aiškinti, kad kiekvienas esam savo likimo kalvis ir tuom galbūt kažkas pasikeistų. Aiškinti, tiesiog ugdyti savarankišką asmenybę labiau, sakykim, kad kiekvienas atsako už tai, jūs manot per šitą kryptį, sakykim, reikėtų eiti? Manau, nes iš tikrųjų dažniausiai komentaras tiek iš tėvų, kadangi vis tiek dar nuo mūsų tą vidurinioji amžiaus dalis buvo sovietinio auklėjimo, visi kalba, kad nu, svarbu susirasti gerą darbą, bet nesusikurti savo gerovę. O čia toks, sakykime, yra, nu, kaip ir mentaliteto pasikeitimuose, tam matyt reikėtų irgi laiko kažkiek tai. Aišku, dėkui. Jūsų tokia, sakykime, būtų idėja, tokia mintis, to reikia, bet tik tai nepadėkit dar ragelio mano kolegijai, palikit savo telefoną, mes po laidos pamėginsim apsvarstyti. Labai, manau, yra teisinga kryptis. Nes iš tikrųjų pasisakysiu, kad toj pačioje Amerikoje yra visada sakome, kad niekas tau gyvenime nieko nėra skolingas. Nei darbdavys, nei valstybė, nei draudikas, nieko. Arba tu pats padarai savo gerovę, arba niekas už tai to nepadaro. Ten truputėlį turi kitą prasmę, nes Amerika yra tokia liberali šalis, kad realiai, pavyzdžiui, jeigu tu nedirbi, tai tu rizikuoji ten baigti po tiltu be socialinio draudimo, be medicinos, tai yra pertiklinai. Bet manyčiau tokia nuostata, kad iš tikrųjų gyvenime nei valstybė, nei darbdavys, nei seneliai, nei tėvai tau nėra skolingi, arba tu susikuri savo gerovę pats, arba nebūtinai tu gerai gyvensi, manyčiau ta nuostata yra labai gyvenime svarbi. Ir iš tikrųjų tenka labai daug matyti aplinkinių žmonių, kurie tiesiog tikisi, kad kažkas už juos kažką padarys. Ir tarp kitko čia vėlgi nėra Lietuvos problema. Skaičiau tokį labai įdomų straipsnį, kad Vokietijoje yra dabartinės kartos problema tame, kad prieš tai buvusi karta po antrojo pasaulinio karo susikūrė labai daug gerovės. Tai yra, reiškia, namų pasistatė, banko sąskaitoje prikaupė ir panašiai. Ir dabartiniai kartai nėra motivacijos dirbti. Jie žino, kad tėvai turi banko sąskaitą, kad jie paveldės ten namą, kad jie paveldės vilą, kad jiem iš tikrųjų nėra dirbti ir nėra gyvenimo motivacijos. Tai jie tiesiog laukia, kad kažkas už juos ateis, atneš, padarys ir panašiai. Lietuvai labai dažnai tenka, sakysime, išgirsti tokią nuomonę, kad, reiškia, valstybė man privalo, darbdavys man privalo, reiškia, ir panašiai. Aplamai manyčiau iš žmogus, grinai požiūrio taško, nuostata, kad aš turiu iš tikrųjų pasirūpinti gyvenime visko pats, jeigu kažkas padės puikiai, bet jeigu nepadės, tai aš privalau tai padaryti pats, yra esminė dalykas. Ir taip, kaip supratau, Viktorui vieną knygą užrašysiu. Nu, dabar bandau prisiminti, kiek didelė mano bagažinė. Nu, nedaug laiko bet, iki laidos be abejo, pabaigos. Puikiai, kai labai, labai mielai iš tokį įrašą. Mašinos gal nepralošim. Klausytojas dar vienas prisiskambino. Labą vakarą.
Labą vakarą. Jūs eteryje. Taip, vat aš klausiausi ir dabar dar norėčiau pridurti arba netgi paklausti to pačio pono Ilja. Ar nemano, kad kažkoks tai turėtų būti ar sukurtas, ar įsteigtas vėlgi jūsų tokių asmenų stiprių rinkoje kaip fondas? Nes pastebėjau tokį dalyką, kad tarkim, asmuo turintis idėją ar kažkokią mintį susiduria su pradiniam investicijom, o pasižiūrėjus mūsų bankų sąlygas ir tų kreditų unijų ar dar toliau, nu tai yra iš esmės nerealu, nes aš pažįstu jaunų, tame tarpe ir pats tokia situacija jaunų, kurie netgi mokyklos pradžioj turi idėją, kažko tai stengiasi, bet nu, sutikim, kad negali, tarkim, ar ten patalpų ar įrangos nusipirkti išsitraukęs iš kišenės tų, nes vėlgi grįžtam prie to pačio, aš taip manau, kad mūsų švietimas yra lygiai taip pat ir mokytojai, tie vargšai nedagaunantis atlyginimų ir jiems yra vėlgi geras darbas, kaip čia buvo minėta, ateiti, atbudėti ar ten atmokyti ir išeiti namo ramiai. Jo, puikus klausimas. Tikrai knygą dar vieną reikėtų tam klausimą duoti. Tik bet nepadėkit ragelio, dar kolegijai Manolgai pasakykit numerį, nes aš paskui čia nesugaudysiu visų tų nugalėtojų. Jo, pasakysiu, kad ne tik reikia tokio fondo, bet tą kryptim tiek aš asmeniškai, tiek mano pažįstami verslininkai Lietuvoje jau dirba. Kol kas tai yra tokie gal pavieniai darbai, žiūrimai atskiras komandas, sakysime, atskiras grupės studentų ar tai jaunolių. Vėl galiu pasigirti, kad jau Lietuvoje šiemet suinvestavęs į tris tokias kompanijas, palikęs apie 6 milijonus litų grinai Lietuvoje jaunom kompanijom, kad kurti ir realizuoti savo idėją ir ketinu tą daryti dar daugiau. Taigi, sakysime, tikėtis naujienų apie netgi gal tokio formalesnio, didesnio fondo atsiradimą tiek pavienės atskiras kompanijas ir komandas ir jaunolius, kurie iš tikrųjų gauna paramą, finansavimą, patarimą, reiškia patalpas, kuo dar trūksta tų idėjų realizavimą, tikrai bus. Ir vėlgi, tą, sakysime, netgi galiu pasigirti, kad darau netgi ne tiek, sakysime, iš kažkokių tai labdaros tikslų, bet to, kad nuoširdžiai tikiu. To, kad iš tikrųjų Lietuvoje yra pagrindas, yra gerų idėjų, yra potencialas. Ir aš dar pridurčiau, jūs dažnai kartojate tą Skype'o precedentą, kuomet, sakykime, sėkmingi žmonės, jie turi labai didelį motyvacinį tą momentą įkvėpinti žmonėm, kurie yra, tas be abejo yra, bet užveda. Motyvacinis momentas gali būti, sakysim, pas vieną kitą verslininką, bet tai nebūtinai tampa sistema. Iš tikrųjų, žiūrime tą patį silicio slėnį, tai labai didelis sėkmės istorijų kiekis, iš tikrųjų priklauso nuo to, kad visa ekosistema yra išdirbta ir kad yra įrodyta, kad privatos pinigai, investiciniai pinigai duoda labai stiprią grąžą. Tai žodžiais tai sukasi ne dėl to, kad tiesiog vienas ar kitas verslininkas turi ten emocijų, sentimentų ir tiesiog nori padėti visuomeniai, bet dėl to, kad modelis savarankiškai pasiteisina kaip investicinis modelis. Taigi nuoširdžiai tikiu, kad Lietuvoje tai pasiteisins ne tik dėl to, kad norisi ateities ir, sakysime, daugiau verslininkų, daugiau idėjų, bet dėl to, kad tai yra investicinio požiūrio, tai yra labai sėkminga veikla, tą nuoširdžiai tikiu. Tai ačiū Jums. Manau, kad smarkiai Jūsų čia nenuskurdinom, tris knygas beras pralašėt šiandien. Jeigu mašiną pažadat net nepralašinėti, tai tada galim tęsti. Kitam sykiai mašiną pasilikim. Ilja Laurs atvykęs buvo Gedžeri, kurie esi mūsų tiesioginė studija. Mes čia kalbėjom apie verslą, apie mokyklą, kažkaip apjungiam šitas temas, jos be galo svarbios visuomeniai. Ačiū, kad apsilankot vis. Tai, ačiū, Aurimai, kai kviečiat. Tikrai smagu. Ir iki kitų susitikimų. Iki. Jūs klausotės žinių radio.